Tai sveiki, turim pusvalandį, einu greitai į sveikatą. Praeitį metai greitai pasižiūriu pajamas, kaip matot, planas buvo, vėl prisimenam visi tos kovidinius laikus, nedrąsiai planavom, nebuvo aišku, kaip bus su žiūrovais, kaip bus su bilietais, bet Lietuvoje tikrai buvo labai gera situacija ir gerai suvaldyta ta kovido situacija, tai kaip matot, pajamos iš bilietų gerokai viršijo mūsų planą. Dėl to faktas biudžeto surinktų pajamų buvo 10 milijonų. Su išlaidom situacija tokia, kad jie šiek tiek viršijom 500 tūkstančių. Truputį paaiškinsiu, kaip matot, atlyginimai treneriam ir žaidėjam šiek tiek mažesnė suma, negu planavom, bet čia yra dėl to, kad su Šileriu dar yra tas teisminis procesas ir ta jo suma čia nėra įtraukta. Bet iš esmės, kaip ir visur, visos tos kainos kyla, tai ir komandos išlaikymas šiek tiek brangiau kainavo ir tos administracinės išlaidos. Tai pernai metai deficitas yra 500 000. Atsimenat, irgi vasarą kalbėjom apie tai, kad iš Vivos paėmėm paskolą. Tai ta paskola mums padeda suvaldyti tą piniginį srautą ir tą neigiamą minusą tikrai per metus, kai reikia gražinti paskolą, išsispręsim ir gražinsim. Kalbant apie šių metų biudžetą, tai jisai yra šiek tiek didesnis, planuojam 11,3 milijono. Mūsų tos pajamų eilutės tradiciškai yra tos pačios. Savivaldybė Kauno vėlgi planuojam kaip ir eilę metų 2 milijonus. Iš reklamos partnerių paslaugų planuojam 3,8 milijono, Eurolygos TV teisių suma ta pati kaip ir pernai 1,5. Ir ambicingas tikslas, bet manom, kad realus yra iš bilietų surinkti 4 milijonus. Tai atlyginimai žaidėjams ir treneriam yra tie patys kaip pernai metai, kaip praeitą sezoną 7,2 milijono. Ir vėlgi tos kitos išlaidos komando, tai vėl skrydžiai, apgyvendinimai, visos kainos kyla, tai ir tie išlaikymai šiek tiek didėja, bet biudžetas tikrai nėra tiek didesnis, kad būtų ženklus pokytis. Einant šiek tiek giliau, tai truputį apie praeitus metus, vėlgi į COVID daug nenoriu grįžti, bet abonementų galėjom parduoti tik tai 3 000, nes atsimenat, kad buvo tie tarpai tarp kėdžių, į ką turėjom atsižvelgti. Tai surinkom 1,1 milijono, o iš viso iš bilietų surinkom 1,8 milijono. Tai žiūrimumą matot, kaukės atsimenat, gal teksto neskaitysiu, jums reikia į stadioną, tai važiuojam. Šiemet planuojam ir pardavėm 4 800 abonementų, surinkom jau beveik 2 milijonus eurų. Kas vėlgi po COVID-o kitaip, tai tada atsimenat, kad leisdom tik kas mėnesį rungtynės, nes nežinom, kaip keisis ten ta situacija, dabar paleidom jau bilietus į visas rungtynės. Ir aišku, vėl atnaujinom savo projektus, tai Žalgiris tavo mokykloje, mano pirmas, LKL šeimos ložės ir Žalgiriausios komandos projektą. Tai visi tie dalykai važiuoja. Šiek tiek kalbant apie marketingą, tai vėlgi užduotis, aišku, išlaikyti esamus klientus ir pritraukti naujų. Džiaugiamės, kad su generaliniu partneriu GO3 toliau tęsiam bendradarbiavimą, šiek tiek matysit, kad keičiasi skrituliai, jie atsirado tenai, tai ta strateginė partnerystė ir daugiau su jais vyks projektų, viską pamatysit. Išskirtinės kompanijos, tai tie mūsų dalykai, kur atrodo iš pradžioj mintis, kai kyla neįgyvendinami, bet su Enefitu pavyko pasirašyti sutartį elektros tiekėjam. Kas vėl atrodo labai keista, bet žmonėm apskritai yra naudinga, tai jie gali rinktis tai, ką jam reikia, bet kartu prisidėti prie komandos. Tokie produktai kaip akumuliatoriai, langų skystis, kas vėlgi iš pirmo žvilgsnio atrodo keista, bet kaip sakom, tai tos prekės, kur šiaip yra reikalingos, o perkant su mūsų ženklu galima padėti komandai. Ir tie mūsų licenziniai projektai, tai padėjo praeitais metais laimėti sidabrinį Eurolygos marketingo apdovanojimą. Ir jų toliau daugės, ir pajamos iš jų, kaip irgi matot, kiekvienais metais auga, ir tai bus vienas iš mūsų fokusų. Vėlgi, ką kiekvienais metais komentuojam ir vis dar keičiam ir norim pakeisti, tai kad mes norim tą mentalitetą remėjo pakeisti partnerį. Tai kad netrodytų, kad mes einam ištiesta ranka ir prašom, kad mus paremtų. Mes žiūrim į kiekvieną partnerį kaip į reklaminę kampaniją.
ir dirbam su analize, darom kūrybinės sesijas, bandom išsiaiškinti tai, kas partneriui būtų aktualiausia, kad ta parama ir ta partnerystė atsipirktų ir būtų naudinga visom pusėm. Ir aišku, kadangi turim partneriai Tesonetą ir visą į grupę, tai nemažai investuojam į digital erdvę ir bandysim kurti naujus dalykus, naujus projektus ir tenai surinkti daugiau pajamų. Aišku, B2B komunikacija, pardavimo marketingo strategijos suderinamumas, nežinau, čia turbūt daug nestosiu, nes partneriam labiau aktualu. Kalbant apie tikslus, norim laimėti LKL, norim laimėti taurę, Eurolygoje žaidėjams buvo iškeltas tikslas vėl laimėti kiekvienas rungtynes. Tai, kas buvo pernai netenkina, buvo parodyta ir buvo aptarta, kad tikrai tas praeitų metų mūsų paskutinė vieta nėra ta vieta, kur mes įpratę būti, norim būti konkurencingi ir eisim kautis dėl pergalės kiekvienose rungtynėse. Gal čia dabar yra kažkokių klausimų? Gerai. Tai matėm, kad čia labai aktualus šitas klausimas, tai šiek tiek norim įvesti apie tai, kas yra tas Final Four organizavimas ir kodėl čia tos kalbos. Tai mes esam pateikę paraišką finaliniam ketvirtu organizuoti. Vėlgi, kas mums atrodo svarbiausia yra, tai yra verslo sporto renginys. Tai yra renginys ne tai, kad tu išleidi pinigus ir jie negrįžta. Tai remiantis 2019 to Vitorijos finalo ketverto ir dauguma kitų finalinių ketvertų duomenimis apie 10 tūkstančių žiūrovų atvyktų į Kauną. Ir tikrai ne tik Kauną, nes mes neturim tiek viešbučių, tai čia ir visas Kauno rajonas, ir Vilniuje tikrai viešbučiai būtų užimti. Ir tas finalinis ketvertas, kaip žinot, vyksta 3 dienas, tai žmonės gyventų mažiausiai 4 dienas. Ir kaip skaičiuojam, kad išleistų mažiausiai, vėlgi čia pagal statistiką, kur normaliai skaičiuoja visus renginius, išleistų mažiausiai 3,7 milijono pinigų. Tai vėlgi 40% nakviniai ir paskui visos kitos pramogos. Remiantis vėlgi ankstesnių finalinių ketvirtų duomenimis, prognozuojama apyvarta iš bilietų yra 4 milijonai. Nors ši suma vis tiek atiteks Eurolygai, bet mokesčiai liks Lietuvoje, tai mažiausiai 600 tūkstančių. Ir paskui vėlgi prisideda dar mokesčiai nuo apgyvendinimo, maitinimo įstaigų, kas vėl skaičiavimais remiantis yra apie 500 000. Tai valstybės biudžetą ateitų mažiausiai 1,1 milijonų. Ir dar svarbus dalykas, tai kad vėlgi mes teikiam tą paraišką, bet naudos mes, kai klubas, neturim nei finansinės, nei kažkokios, kaip suprantat, žaidybinės. Tai yra mūsų noras atvesti į Kauną, į Lietuvą didžiausią klubinio krepšinio renginį, koks tai gali būti. Ir mes susidurėm su problemom, organizuojant šitą renginį. Tai vėlgi yra finansinė išraiška, kuri turi būti įvykdyta ar duoti įsipareigojimai, kad tie finansiniai pažadai bus įvykdyti. Tai vėlgi noriu pasidžiaugti ir padėkoti miesto savivaldybei, kad su miestu mes esam dalį sutarę ir pasitvirtinę, kad ta suma bus. Kitą dalį reikia gauti, dėl ko rodom tas skaidrės apie vyriausybę, tai arba iš ministerijos, arba iš kitų kažkokių tai savivaldybių ir, kaip sakau, kol kas stringam, nes buvom išsiuntę parašymus ir matom, kad šiek tiek mėtomi esam nuo vienos ministerijos prie kitos. Tai po šiandien spaudos konferencijos vėl rašysim raštus, prašysim dar kartą išanalizuoti galimybę, nes tikrai yra istorinis šansas ir norisi bent įvykdyti visus reikalavimus, ką turim įvykdyti, nes tikrai tos sumos nėra didelės ir, kaip sakau, jeigu verslo prasme žiūrėt, finansiškai tas renginys šaliai ir miestam atsipirktų ir būtų pelningas. Sorry, kad negaliu skaičių vardinti, ką dar turiu pabrėžti, kalbant su Eurolyga, tai net jeigu mes įvykdysim ir išsiūsim tos raštus, tai tikrai nėra iš karto garantijos, kad mes tą teisę organizuot finalinį ketvirtą gausim, tik tai atrodytume daug rimčiau kaip kandidatai. Kada tas sprendimas turėtų būti Eurolygos
Ir kas yra pagrindiniai konkurentai? Nežinau, vėlgi mes informacijos, kas konkurentai, nežinom, jeigu apie tai dėl sprendimo, tai vėl įsivaizduojam, kad čia kelių savaičių klausimas, čia nėra, kad ilgai tęsi šitas nežinomumas. Bet ilgus metus Eurolygo net nebuvo svarstomas Kauno variantas, kaip surinkti finalo ketvirtą, kas pasikeitė čia? Vėl kita valdžia, kiekvienais metais į tas duris beldžiam, visą laiką prašydavom, tai vėlgi mūsų kaip klubo darbuotojų visų yra viena svajonių, kad šita arena pastatyta tokiem renginiam ir kad jisai čia nevyktų. Įsikėt. Galima prie kitų klausimų pereiti? Aš tai redi, kaip jūs. Tai dėl finalo ketvirto pasisakėte, kalbant apie šio sezono startą, pernai sezono pradžioje sakėte, kad jau pasiruošime, jau matėte blogus ženklus, o ką reikite šio sezono startą ir kaip matote visą tą paveikslą? Vėl žiūrim optimistiškai, lietuviškas pagrindas, treneriai, lietuviai, treniruotės vyksta puikiai ir tikim gerą ateitim. Patys matot šiek tiek, kad kitaip, kita energija, jaunesni žaidėjai, užsivedimas kitas, tikrai dar yra daug ką glūdinti, bet su treneriais dirbam ir Paulius pasijungęs irgi dirba, tai tokį, sakau, žiūrim optimistiškiau. Minėjote, kad vasaros pabaigoje, minėjote, kad sezono viduryje, jeigu turėsite galimybę stiprintis, kaip dabar matote šią situaciją ir kokios pozicijos laikotės? Pozicija tokia, kad visi turi šansą. Ir dabar kalbėti apie kažkokį pastiprinimą, tai nenorim, visi turi šansą, kaip nekartą esu sakęs, ir jeigu klyjuosimės, jeigu viskas bus gerai ir visi pateisins lūkesčius, tai tikrai neieškosim, ko pakeisti. Matosi tas pasikeitimas dėl finalo ketverto požiūrį iš Eurolygos vadovo, o daugiau matosi jų kažkokie pasikeitimai ar ėjimai iš pasikeitus valdžiai ir Dejanui Badirogai perėmus? Vėl turėjom vieną susitikimą, tas bendradarbiavimas, jisai tikrai bus dažnesnis ir važiuosim į priekį. Kaip visi žinot, turim tą susiskaldimą tarp klubų, tai tas klausimas niekur nedingęs. Mes turim patys susitarti ir galiausiai pradėti vėl matyti į vieną pusę, žiūrėti vieną kryptim ir padėti lygai augti. Manau, kad šitie vadovai tikrai pajėgus tą augimą paskui išnaudoti potencialą. Buvo pasirodžius informacija dėl projekto Dubajuje, kokia ten yra ta situacija dėl klubo galimybės atsirasti Eurolygos? Nenoriu komentuoti, yra veiksmų kažkokių, tai bet vėl čia turėtų Eurolyga išsakyti poziciją, bet vėlgi ta informacija yra tiksli, daugiau kol kas nežinom, gilinsimės, bus pateikta visiems valdybos nariam daugiau tų skaičių, daugiau vizijos ir tada matysim kokios galimybės. Kaip šį sezoną planuojate keliauti su čarteriniais skrydžiais, dauguma ar? Įtraukta dauguma čarteriniai, bet esam nusprendę, kad važiuosim, skrisim į tuos, kur yra tiesioginiai skrydžiai, tai Münchenas, Atenai, kitą savaitę bus reguliarų skrydžiai, kad staupytume kiek įmanomų pajamų. Tai vėl Münchenas, Atenai, ta pat Stambulas, tik tai nemaišysim kur dvigubą savaitę, kad ne, jau geriau tada skris šarterį. Bet šiaip sakau, tos trys kryptis garantuoti, o paskui matysim. Artūras Milaknis vasarą po ilgų metų paliko klubą, tačiau nebuvo kažkokio viešo atsveikinimo. Yra kažkas planuojama išskirtinio? Nu, laukiam dar. Tikrai kažką darysim, bet laukiam pačio Artūro stotelės ir tas atsisveikinimas norėtųsi, kad, kaip sakiau ne kartą, kad jisai yra žalgirietis ir tas atsisveikinimas bus gal tik tai kaip su krepšininku, bet jo žinias išnaudot viso administracijo norėtųsi. Kaip kitai klubo legendai sekasi naujose pareigose? Manau, kad puikiai. Žingsnis po žingsnio, tikrai ima visą informaciją, gilinasi, tobulėja ir mokinasi, tai viskas, ko iš jo kol kas reikia, tai kad būtų atviras naujovėm, atviras keistis ir išmokta naują sritį, tai kol kas esame patenkinti labai. Dar grįžtant kažkiek prie Kazio Maksvyčio, ar tai, kad Žalgirio treneris šiuo metu yra Lietuvos rinktinės treneris, keičia klubo poziciją išleidžiant žaidėjus į langus? Tikrai ne. Vėlgi, treneris, kai dirba pas mus, jisai rūpinasi komandos tikslais, o mes tą visą laiką ir darysim. Tai jeigu išleidimas kenks klubui, tai mes tikrai negalvom tų žaidėjų išleisti.
Bet dar sprendimas neprimtas, ar uždrausti? Ne, tai dabar čia tų visokių yra, vėl mes kaip visą laiką pakartosiu tą patį, uždraus negalim ir visi žino tas biletristikas, bet šiaip situacija nesikeičia, kad faktas, kad rūpinsime žaidėjų sveikata, mums reikia rodyti rezultatus kaip klubui, o nesakyt, kad žiūrėkit, mes čia kažką išleidom, tai nepykit, jeigu paskui nesigaus. Dabar atrodo, FIBA padarė pirmadienį langą ir penktadienį, kažkiek toks jaučiasi atlaisvėjimas, ar čia toks sutapimas gavosi, ar kažkokie veiksmai yra daromi taip Eurolygos ir FIBA? Vėl dar tikrai ta nauja valdžia, kiek žinau, nepradėjo derybų ar bendradarbiavimo, bet faktas, kad kiekvienas pasikeitimas yra naujos galimybės, kalbėti reikia su visais ir manau, kad tas kalbėjimas bus, bet kaip ir sakau, tai mes kaip Eurolygos klubai rūpinamės savo produktų, rūpinamės savo lygą ir vėlgi žaidėjų sveikata, kur yra RL pasukurta, kad rūpintųsi tuo, tai čia tas, kaip sakot, langas. Mūsų galva, mano galva nelabai kažką keičia, nes tu vis tiek iš lėktuvo į rungtynės, vėl grįžti ir vėl į rungtynės. Ir paskui matom tas traumas ir paskui visi kraipam galvas, kaip šitą klausimą išspręsti. Tai iš esmės reikia spręsti, o ne tokiais kosmetinių remontų užsiemant. Ar prie biudžeto nespėjo pamatyti, bet kaip yra su Eurolygos premijavimu, ar už pergalės įskirstomas? Kol kas likom prie to pačio, kad dauguma ir 80% yra televizinės teisės, o 20%, jeigu neklystų, tik tai premijos. Tai mes įdėjom tokį, kur tikrai mažiau nebus, o jeigu ten super žaisim, bet vėl tą super žaisim, tai reikia išėjai daug toliau, kad ta suma padidėtų. Vasarą trys klubai atėjo, pakeitė Rusijos klubus. Kaip matėte visą pajėgumą paveikslą Eurolygoje? Jis pasikeitęs ar maždaug pajėgumas išliko panašus? Tai vakar irgi matėt Makabio biudžetą. Tikrai pajėgumai labai išaugę. Vėl aš įvardinčiau kelias priežastis, tai kadangi buvo COVID-as, nelabai atskrido naujų žaidėjų iš už Atlanto, kurie apšiltų kojas Europoje. Tai ta pasiūla žaidėjų su patirtim, kadangi visi Eurolygių nori su patirtim, buvo gerokai sumažėjus ir tai tikrai pakėlė žaidėjų kainas, o klubai mielai atvėrė kišenes ir tikrai nemažai investavo. Tai matom, kad vėlgi matėt minusus Barcelonos, matėt minusus Realų ir biudžetus, tai, nu, tai niekur neveda. Mūsų galva mes turim tikrai galvoti apie tai, kaip mažinti tas išlaidas, plus prisijungia Monakas, plus tada prisijungia Svelis ir tas tokia gaunas iš sniego gniuštė, kad patys savo šaunam į koją, keliam kainas ir kažkada tas turi sustoti. Tai pajėgumas tikrai manau, kad padidėjęs, nes žiauriai susiformavęs stiprės sudėtis, žiūrint pagal pavardės daugumą klubų. Ir į tą aštuntuką patek darosi vis sunkiau. Stadioną. Ačiū. Ne.